Čia aš vėl Edgaras iš Klaipėdos. Nu, dabar jau nebuvau iš Klaipėdos. Tai ką, jau praėjo nemažai laiko po mano pirmo video, bene 2 mėnesiai, ir taigi nusprendžiau padaryti antrąjį. Aš esu čia, it's get better. Taigi prisijungiau prie kompanijos, kad viskas tikrai būna geriau. Ką galiu pasakyti, man visi užduodavo klausimus, kaip, kas buvo po video, kas atsitiko, kaip reagavo. Tai iš tikrųjų labai daug galėčiau apie tai šnekėti, bet gal kitą kartą. Dabar būtent tokie pagrindiniai aspektai. Po video aš sulaukiu maždaug 3000 žinučių, tiek Gmail, Skype, Facebook'e. Ir iš tų 3000 žinučių gal tik tai 20 buvo su neigiamu tokiu aspektu, ten kurie prasidėjo keiksmažodžiai ir panašiai. Ir dėl to aš ganėtinai nusprendžiau, gal lietuviai kažkiek yra jau pagerėję, kaip čia pasakyti, evoliucionavę, išėję iš to sovietinio amžiaus. Aišku, skaitant komentarus ir mano anoniminis klausimas SKFM buvo darėsi baisu, nes nežinau, ten buvo kažkas tokio, kad stengdavausi net neiti, bet vis tiek norėdavau ir. Bet atlaikiau, atlaikiau. Dabar turiu žmogų, kurį be galo myliu, tikrai be galo myliu ir esu laimingesnis. Aš neturiu slėptis, kas aš esu toks, neturiu vaidinti kažkokią kaukę, galiu būti savimi. Turi būti savimi. Ir šitas man padėjo suprasti, kas tai yra mano tikri draugai ir kurie mane palaikė. O kurie tiesiog paliko ar naudojas manim, aš nežinau net kaip čia išreikšti. Tikrai buvo daug nuomonių dėl mano video taip pat, buvo, kad tai yra didžiulė klaida mano gyvenime, kurios aš gailėsiuos. Tačiau aš nemanau, kad aš šitą kažkada gailėsiuos, nes. Aš visada norėjau už kažką kovoti, kas yra teisinga. Ir dabar, kaip įsivėliau šitą kovą, suprantu, kad yra už ką tikrai kovoti, nes kol visi nesupras, kad mes esame tokie patys lygūs žmonės kaip ir visi kiti, tol pasaulyje nebus, nežinau, net darnos ar kaip pavadinti. Aišku, kai kam čia atrodys mano blevyzgos, nesąmonės ir panašiai, bet tiesiog taip yra. Ką dar norėjau pasakyti, pastebėjau su lietuviais, tai kad lietuviai geriau susivienija prieš, tarkim, LGBT bendruomenę, tarsi jiems tai yra geriau negu vienytųsi prieš susikompromitavusius politikus, žudikus, aš nežinau, nes galiausiai LGBT bendruomenė lietuviams nepadaro nieko blogo. Tikrai nieko blogo, nes, tarkim, didelis klausimas, kai buvo iškeltas ir dėl paradų. Tai paradas labai brangiai kainavo. Gerai, kodėl jis brangiai kainavo, nes reikėjo apsaugos. Kodėl reikėjo apsaugos? Nes lietuviai aršiai priešinosi tam ir grasino. Tai galiausiai kas lieka kalti? It's get better.